bičiuliai, sveikinu jūsų su naujos internetinės žvejų laidos atsiradimu. Startuoja ant bangos televizija. Ir pirmoji, o gal jau antroji, iš tikrųjų laida, nes praeitas reportažas taip pat jau keliauja po internetinės erdvės. Antroji laida prasideda šiandien Lieno ežero pakrantėje, kur mes su Lieno ežero žiūrovų, žinovų, Dainiumi, kuris dabar filmuoja Lieno ežerą. Bandysime ieškoti, kasgi gyvena šiame ežere, kas per žvėris. Ir ruošimės artėjančiam Lietuvos spiningautojų asociacijos etapui, kuris įvyks birželio 13-14 dienomis šiame pačiame ežere. Taigi, žiūrėkite, kai mums seksis. Kągi, šiandien Lieno ežere gaudysim šiek tiek gal keistokiais masalais, tačiau Lieno kaime, kiek teko kalbėti su vietiniais, tai tikrai dirbantys masalai. Ir na, manau, pradėsime nuo šitų vat bebriukų. Šita spalva labai einama. Ir paskui tęsime ant šitų baltų kirmėlių ir galų gale, kiek lieniškai vietiniai šneka, tai paskutiniu metu, vat birželio pradžioj, iki vidurio ypatingai gerai lydekos kimba ant vat štai iš tokių vėžiukų. Taigi, ilgai nelaukdami ir nesileisdami į beletristikas, kabinam ant kablio bebriuką ir pradėsime šinkuoti Lieno ežero kimbą. Va. Tiesiog nuostabūs judesiai, fantastiškai. Paprastai, kai raudės rodo savo aktyvumą, jos bulkuoja vandens paviršyje ir reikia stengtis užvesti. Štai, pirmasis laimikis ant oranžinio bebro. Nu ką, pirmoji raudė Lieno ežere. Pamatėme, kur jos šakinėja arčiau kranto ir vedant mikromasalą. Paviršimi smūgis ir puikiai 200 gramų raudelį. Kadangi valgyti neketiname, paleisime, kad užkiptų per varžybas. Yes! Štai taip dirba ir žalesis bebras. Vieno ežere tikrai gausi bebrų populiacija, tai todėl, manau, šie nuostabūs masalai taip puikiai ir dirba ir vilioja ešeris, nes ešeriai, kaip žinome, yra didysis bebrų siaubas ir ypač jaunų bebriukų. Atkreipkit dėmesį, kaip dirba masalas. Filmuok. Kaip tas bebras kinėja iš vandės. Opa! Kad pats laikas pakeisti masalą į iš tai šitas mėlynasias kirmėlės. Ko tikimės ant jų? Na, manau, turėtų jas puikiai stverti Lieno stambiosios raudės. Kiek žinome, jos jau užaugo iki kilogramo. Kreipkit dėmesį iš tikrųjų į pavadėlį metalinį. Kodėl jis dedamas? Dėl to, kad dažnai gaudant raudės ant būtent šitų mėlynųjų kirmėlių, dažnai atakuoja masalą ir lydekos. Tai galima sakyti, kad šitos mėlynos kirmėlės yra kaip ir įeina ir į lydekų, ir į raudžių, ir į vairiausių plėšrūnų, taip pat aukštų racioną. Ir ką jūs matot, gal trečiame sėkliuje, keičiant mėlynasias gumas, stveria prie pat valties raudė ir nelabai priešinasi, bet lupamės ją į krantą, tiksliau į valtį. Akivaizdus įrodymas, kad mėlynosios jeigu bebriukus traukiam trūkčiančiais judesiais, tai mėlynasios ir va, kitus spalvų kirmėlės, nežinau, kas šiandien sudirbs, bet manau, kad kažkuris spalva turėtų sudirbti. Reikia traukti tolygiai ir patartina su jomis žvejoti virš sėklių žolinių. Leidžiantį saulį ir atėjant vakarui, sprendžiame, kad reiktų iš tikrųjų pamėginti, pabandyti sugauti lydeką Lieno ežero ir kaip jau minėjau pradžioje, kad lydekos šiame ežere labai domisi štai tokiais vėžiukais. Kokia technika gaudymo su vėžiuku?
nuleidžiame masalą ant dugno ir lietai, lietai velkame dugnu, kad tai atrodytų kaip tikrasis vėžiukas. Ir išbadėjus lydėka paprastai neatsilaiko prieš tokį grobį ir stveria ir sutraiško tikrojo vėžiuko vėžio kiauto. Šiuo atveju pasimokymą su magiškuoju vėžiuku ir iš tikrųjų nieks nekimba, todėl nusprendžiame, kad galbūt laikas judėti link namų ir išbandyti ant velkės dar vieną iš atsivežtų bandymams pasalų, taip, apie kuriuos sklinda vieno ežero legendos. Štai šie kalmarai, tai yra ne kalmarai, o kalmarų imitacijos, kiek žinoma, nuo seno gyvena būtent jų tikrieji broliai, šių masalų tikrieji kalmarai gyvena Lieno ežere ir vadinasi ežeriniais kalmarais. Ir jais minta praktiškai visos plėšiosios Lieno ežero žuvys. Todėl tikimės, kad navelkiaujant galbūt kiek dar liko mums iki mūsų išplaukimo vietos, galbūt užkips dar kažkoks plėšrūnas. Kadangi kalmarai šie juda neįtikėtinai greitai, todėl reikia, kad nekelti įtarimo plėšrūnams, reikia velkiauti maksimaliu greičiu. Galbūt stvers kokie 5, 7 ar 12 kg lydeka. Jau 2 valandos kaip velkiaujam ant magiškųjų kalmarų, tačiau kol kas be rezultatų. Matytos legendos, kurias pasakoja vietos žvėjai apie šių kalmarų populiaciją ir kibumą Lieno ežerai, gali būti ir iš piršto lauštos, ar iš kokio tai kito daikto. Prie tradicinių masalų ir likusi kelią velkiauti su magiškaisiais bebriukais. Ką ir padarysim. Sudedame žalios spalvos bebrą, kurį, kaip matėte, puikiai atakuoja ežeriai. Ir metame vandeniną. Velkiaujant su bebru, jo nereikia toli mesti, nes žuvys reaguoja į minkotą variklio skleidžiamas vibracijas ir matydamos iš paskui judantį bebrą galvoja, kad tai yra jo vibracijos sukeliamos uodegos ir paprastai sega tik pamačiusios nuostabų į magiškai bebriuką. Kadangi, kaip žinome, bebrai gyvena arčiau kranto vis paprastai ir renčia savo namus arčiau kranto, velkiauti pakrantėmis ant bebrų. Ir vis reikia karts nuo karto atsukti minkotą variklio akceleratorių kuo stipriau, nes taip imituojamas bebro šuoliukas. Smūgis nepasikirto. Operatoriaus lūpose rusiški keiksmažodžiai. Na kągi, baigiam treniruotę. Ir na, laimikiai, nežinau, ar čia labai įspūdingi ar nelabai, na, bet šiandien masalas šiandien dirbęs buvo magiškieji oranžiniai ir mėlyni bebriukai. Taipogi raudės susigaudė ant mėlynų, baltų ir tų sidabrinių kirmėlių. Kol kas tiek įspūdžių iš treniruotės ir na, susitiksime jau neužilgo kitą savaitgalį. Ateinantį savaitgalį Lietuvos spiningautų asociacijos antro etapo varžybose. Iki. Bebrai gyvena pakrantėje. Bebrai pakrančių gyvūnai. Štai ką norėjau pasakyti. Šitą. Bebrai gyvena arčiau kranto ir todėl yra racijos sprendime. Tai yra racija, tai čia gal kokios tai neracijos, bet kadangi bebrai gyvena arčiau kranto, todėl yra tolko. Kadangi bebrai gyvena arčiau kranto. Ant bangos LT, ant bangos. Sėksime. Va, taškas. Ant krūšnelės ant bangos. Taškas LT. Like that.